18 gimtadienio proga matyti žmonės skirtingų įvairiausių svajonių, tikslų turi. Ir Andrius Grumadas, mūsų pašnekovas, kurį netrukus ir pamatysite, su kuriuo netrukus pokalbį turėsime, šio sukakties 18 metų proga pateikė prašymą prisijungti prie socialdemokratų partijos, o šiemet po rinkimų tapo jauniausiu savivaldos rinkimuose išrinktu kandidatu, po to, kai juo pasitikėjo Prienų rajono gyventojai. Tad įsamiau apie jaunimą politikoje, tikslus ir ko čia galima pasiekti ir kalbame su Prienų rajono savivaldybės tarybos nariu Andriumi Grumadu. Sveiki. Sveiki. Užsiminiau apie tą jaunimą, apie kelią ir matyti tikrai jauniems žmonėms renkantis profesinį kelią nežinomybės dažnu atveju būna daug. Kur, kokias rytį rinktis. Jūs atrodo gana užtikrintai nusprendėt politikos kelių sukti. Iš tikrųjų, na, taip jau susidėliojo matomai kortos, kad ta politikai mane žavėjo, jų asmenybės jau gan senokai patiko ir ta profesija atrodė, kad iš tikrųjų yra įdomi, kadangi tu gali spręsti žmonių problemas, na, iš tikrųjų duoti naudą žmonėms ir Lietuvai. Na, ir be abejo, manau, kad iš esmės, na, kaip čia pasakyti, kad politikai, na, pasimečiau truputėlį. Viskas tvarkai. Jo. Taip, tai apie tą pradžią, ar ne, ir visą tą kelią nusprendėt, kad, na, kas būtent labiausiai ir patraukė į politiką ir augdamas, kokią tą politiką įsivaizdavot? Na, aš įsivaizdavau ją šiek tiek gražesnė galbūt, santūresnė, paprastesnė, o čia yra intrigos, yra, kaip sakant, na, daug purvų pilimo vieni ant kitų, ar ne, tikrai daug, na, galbūt yra ir tokių, galima sakyti, ne visai teisingų dalykų politikoje ir dabar va dabartinis skandalas, ar ne, kuris, na, Andrius Tapinas bendravardis, ar ne, iš tikrųjų sprendžia, na, ieško, na, neteisybės ir iš tikrųjų galbūt ten dauguma tų dalykų yra teisėti, bet ne visai teisingi. Ir vat politika yra ta, kad, na, kartais jinai nuvelia žmonės ir iš tikrųjų žmonės galbūt ir yra nusivylę politikais ir tą būtų smagu pakeisti iš esmės. Kaip jūs įsivaizduojat tą pokytį ir, na, kaip, kokiam priemonėm ir būtų jį galima įgyvendinti, nes ką minit, taip pastaruoju metu tikrai daug kalbama apie galbūt korupcinius dalykus, korupcinius pirkimus savivaldybėse. Aš manau, trūksta sąžiningumo prie žmonės atskaitomybės ir manau, kad nereiktų tikrai bijoti paviešinti ir tų čekių, jeigu kalbant konkrečiai apie tą atvejį, tikrai nereikėtų bijoti, na, ir viešumo, ir pavyzdžiui, man tai tikrai nebūtų visiškai problemos parodyti, kur aš tos pinigus, na, dar nesipyliau, aišku, nei kūro, nei nieko, bet manau, kad ateis tas laikas, kai, na, tiesiog teks kažkur su tarybos nario reikalais važiuoti ir, na, teks užsipilti ir aš tikrai neprieštarausiu, kad kažkur bus paskelbta viešai, kiek užsipyliau, kur užsipyliau, kada ir kokiais tikslais tai panaudojau. Ir be abejo, galbūt dažnu atveju politikai nesiskaito su žmonėmis, jų negirdi, nevyksta socialinis dialogas. Ir vat mano fenomenas, galbūt 19 metų ar ne pirmą kartą dalyvau rinkimuose, tai ir buvo priežastis, na, mano pergalės, sėkmės, sakykime, tai, kad aš 2 metus ir gal netgi daugiau nuoširdžiai bendravau su žmonėmis ir net nebūdamas tarybos nariu, keliavau, kalbėjausi, aiškinau problemas, kokiomis nuotaikomis jie gyvena ir taip toliau. Kaip jūs buvot priimamas, nes įsivaizduoju žmonės, dažnai pas kuriuos galbūt ėjot, kuriuos bandėti įtikinti, gali būti kartais ir kelis kartus už juos vyresni ir atrodo, kaip juos įtikinti, kad jūs galit duoti naudos savivaldai. Na, tai ir kaip ir kalbėjau, jau tikrai keletą metų buvau galbūt matomas tarp aktyvesnių žmonių, kur susilama renginiuose ir taip toliau, bet jeigu einant pas gyventojus, tai iš tikrųjų tikrai dauguma sakė, kad reikia jaunų veidų politikoje, reikia jaunimo naujų vėjų, idėjų ir, kaip sakant, aš irgi akcentavau, kad manau, kad jaunimas yra, na, jeigu kažko pasiekia, jeigu kažko siekia ir, na, kaip sakant, gauna progą įrodyti, kad, na, jais galima pasitikėti, tai jie tas lūkesčius tikrai išpildys ir mumis galime pasitikėti ir mes tikrai nuoširdžiai vykdysim tuos darbus ir gilinsimės į priimamus sprendimus ir lankysim posėdžius ir na, nepasikelsim, neužriesim nosis paprasčiausiai. Pačioje socialdemokratų partijoje, kurioje esat, ar matot čia konkrečiai, ką būtų galima keisti ir kaip partija pačia jaunesniems žmonėms patrauklesnė padaryti?
Aš manau, kad viskas vyksta sava eiga. Iš tikrųjų, na, džiugu, kad jauniausias tarybos narys yra socialdemokratas. Tikrai yra mūsų amžiaus vidurkis geras išrinktų narių į tarybas. Ir mūsų naujų merų tikrai yra jaunų. Ir puikiausias pavyzdys Robert Duknevič, kuris na, toks jaunas, galbūt prieš tai, prieš rinkimus mažai kam žinomas, štai nuskynė pergalę eilę metų teritorijoje, kurioje niekam nepavyko laimėti ir net išeiti į antrą turą. Vilniaus rajone. Taip, Vilniaus rajone. Bet kuriuo atveju bendrai žiūrint vyrauja požiūris, kad štai politikai, na, nepasitikėjimas politikais ir galbūt ir to jaunimo politikoje bendrai nėra tiek daug, jeigu žvelgtume į skaičius, kas galėtų paskatinti jaunimą aktyviau ir štai nuo jauno amžiaus, kaip kad, pavyzdžiui, jūs įsitraukti į politinius procesus. Aš manau, pilietinis švietimas ir galbūt taip pilietinis švietimas svarbu yra, nes na, jaunimas turėtų suprasti, kad viskas, kas mūsų supa, iš esmės yra politika. Kad ir ką mes bedarytume, reitume į mokyklą, ar važiuotume automobiliu, autobusu, ar keliautume atostogauti, ar panašiai, tai visur yra politika. Ir na, dar tas dalykas, kad jaunimas, manau, galbūt nesupranta, arba na, gal supranta, bet ne visur yra girdimas, jog na, jų poreikiai irgi yra mūsų poreikiai, ar tai infrastruktūros, ar tai švietimo klausimais, arba kažkokiamais programomis, kur būtų lengviau įsidarbinti. Tų poreikių tikrai yra, tačiau gal politikai ne visada gilinasi tai nesako, na, tai čia yra ne mūsų rinkėjai, jie už mūsų nebalsuos dažnu atveju, ypač savivaldoje, ar ne? Tai vėlgi gal iš to ir išeina klausimas, kas savivaldos rinkimuose būtų galima balsuoti nuo 16 metų. Ačiū Jums. Už pasidalintas mintis, tai jauniausias savivaldos rinkimuose išrinktas tarybos narys Prienų rajono savivaldybėje Andrius Grumadas.